Papasakokite rungtynes, kas ten nutiko antroje rungtynėje ir kaip pavyko ištraukti. Aš galvoju, kad mes dominavom rungtynės tikrai žaisdami puikų krepšinį. Paskui buvo normalu, kad jie pradėjo žaisti daugiau fiziškai ir mes kažkur pasimetėm. Net laikėm spaudimo, jie pradėjo kažkur rizikuoti. Ir sakau, aš turiu pasakyti, kad teisėjavimas buvo labai blogas. Ketvirtam kėlinį pratesime. Sakau, jiem nieko neliko, kaip tik tai pradėti lauptis, o sakau, išmušė tai mūsų iš vėžių. Kai kurios baudos, kurios išėmė mūsų pagrindinius rotacijos žaidėjus, nežinau, galbūt man nereikėtų kažko sakyti, dabar reikia pažiūrėti video, ar aš teisus, aš nežinau, aš galvoju, kad gal neteisus, aš pažiūrėsim video, bus galima daugiau šnekėti, šitos pusės šnekant su stafu, šnekant su žaidėjais, atrodė labai jau daug neaiškų švilpukų. Taip kad, sakau, iš kitos pusės mes irgi nepadarėm daug dalykų tą, ką norėjom. Paprastų stepautų, paprastų atsitvėrimų, paprastų taip. Sakau, einam namo, važiuojam rytoj į Kauną su taškeliu. Tai yra svarbiausia. Paskutinė ataka, turbūt netaip turėjo susikostyti, ne dvi valandai. Norėčiau tau pasakyti, kad nubraižiau labai gerą derinį, bet nubraižiau derinį į kitą pusę visai. Treneri, kaip iš tikrųjų buvo sunku organizuoti žaidimą, nebeturint jau ir Antano Kavaliausko ir Pauliaus Jankūno? Reikia pripažinti, kad eilė žmonių su galbūt irgi tokioje atmosferoje velnės žaidžia pirmą sykį. Nežinau, kur tikrai viskas yra prieš tave. Ir kai kurie žmonės, kaip sakant, išplaukė gyvį į krantą, kai kurie ne. Bet sakau vėlgi, čia Eurolyga yra, mes imam šitą tašką ir važiuojam namo. Ulanovas pats minėjo, kad jam čia buvo turbūt blogiausios rungtynės asmeniškai, bet visgi pataiko tą metimą tokį leimą. Ką tai pasako apie jį irgi? Žinau, negaliu atsakyti. Jis tikrai su charakteriu, jam sunku yra gal dėl tos kojos, jisai neturi ritmo, nežinau, tai jisai žaidžia, tai nesigit. Labai keista, kad taip prastai jisai žaidė, nes aš vėlgi sakau, iš kai kurių žaidėjų aš paprasčiausiai neprašau kažkokių tai tenai highlightų ar tritaškių ar prasiveržimų, jie turi atlikti paprastus dalykus ir mes negalim, mes nesilaikom taisyklių nuo trečio kėlinio galo, kai pametėm galvą, tai sakau, leidė jau žaidėjus, žiūrėdamas, kas tau gali padėti, o su laiku netgi nėra žaidėjų, nei Jankūno, nei Kavaliausko, kurie atrodo biški daugiau patyrę, išeina kitas, iš karto klaida. Nu, čia tik tai, sakau, imam tą pergalę dar kartą ir važiuojam, bet tikrai, nuo trečio, ir pirmą pusę jau nebuvo kažkas tokio įspūdingo, tik labai gerai pataikė. Nes buvo 12 klaidų, buvo 5 ir 4 Brooks offensive reboundai, kurių tikrai mes kentėjom nuo jų ir vėl buvo kai kurie žmonės paleisti į savo stiprybės. Nežinau, pergalė. Brendanas Deivisas per 4 kėlinius netkovo ne vieną kamuolį, bet per pratesimą 2 labai svarbus. Kas leido jį, iš kur tas tikėjimas jį mesti vėl į kovą ir ko trūksta galbūt? O ką reikėjo mesti? Arba Songaila, arba jį. Bet tai, ko Brendanui trūksta, kad jis šiek tiek užtikrinčiau kovoti buvo? Patirties, aš galvoju, patirties. Yra tikrai labai geras žmogus, labai gerai dirba, tikrai atsiduoda. Galvoju, reikia va praeit šitų rungtynių, kad suprastų. Ir galbūt jam tie visi aikšteliai, visi judesiai ir tas greitumas jam sulėtės paprasčiausiai ir bus paprasčiausiai jam lengviau reaguoti į viską. Ir sakau, mes jo tikim tikrai, jis yra didelė komandos dalis ir aš esu įsitikinęs, kad jisai gerint žaidimą. Trenerio, jūs rungtynės buvo dėl Antono Kavaliausko, kaip ir klausytų, kokia jisai stadijoje būdamas šiandien rungtynės? Žaidė gerai, tik tai kovojo, padėjo, nežinau, irgi prisirinko tokių baudų, kad nelabai žinau, ar jos buvo. Sakau, yra čia pas mūsų tokių kovotojų, tikrai jie eina, stengiasi, aš nebijoju, kad jie daro viską su procedūrom, su pasiruošimu, kad tik tai padėt komandai. Tai tas labai džiugina. Kevinas Pangosas, turbūt žinius, kurio mažiausiai priekaštų šiuo? Jo, Kevinas paprasčiausiai yra viena problema, kad yra šiai dienai buvo tik tai tas, kuris laikė komandą savo rankose, ne, sakysim, tikrai D dar irgi nėra tokios kondicijos, galbūt nelabai supranta sistemos, Vasa Mičičius irgi sprendimai buvo nelabai kokie šiandien, sakau. Kai tiek daug tų rungtynių, kažkiek tai ir natūralu yra, kad žmonės ne visi gali sužaisti, bet Kevinas sužaidė puikias rungtynės.
kaip Martinisavijus sekėsi. Nu, nežinau, ar jam reikia ten tos tyčinės baudos daryti irgi. Sakau, žinote, žmogus 2 mėnesius nežaidęs. Savaitę sportuoja, gal 2 treniruotės turėjo. Tik tai ėjo, kad padaryti porą baudelių ir biškį duot palsėti. Tai tik tiek, kad blogai, kad padarė tą baudelę tyčinę tokią. Nelabai protinga, o šiaip tai, nu, sakau, gerai, kad žmogus stengiasi. Labai ankstyvo žvilgsnis į būsimą varžovą, arba skonį šiandien sutriuškino Realą. Jo. Nestebina, man Pedro Martinezas yra vienas iš geriausių trenerių Europos ir tikrai įsivaizduoju, kad paruoš komandą labai gerai. Galvoju, Baskonija su juo eis į priekį, tikrai tie rezultatai, kuriuos jis pasiekė dirbdamas su įvairiom komandom, patys kalba už save ir esu įstikinęs, kad Baskonija kovos tikrai dėl 8-uko ir bus puikiai komanda antrojo sezono pusė.